Taip, rugpjūčio 13 dieną prasidės jau ketvirtasis Raseinių šiuolaikinės muzikos festivalis Unsen Notes. Per 3 dienas numatoma surengti 9 koncertus festivalio programoje, kaip visada įdomus ir intriguojantis šio žanro muzikos derinys, puikiai Lietuvoje žinomi šiuolaikinės muzikos atlikėjai, taip pat jaunos grupės jau užėmusios savo išskirtinę vietą muzikos rinkoje. Ir aš sveikinuosi su savo pašnekovais, tai festivalio vadovu Arūnu Kazlausku ir šiuolaikinio šokio šokėja ir choreografė Vilma Petrinaitė. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Va, girdim jūs, turim ryšį. Smagu, kad prisijungėte į tiesioginį eterį. Tad gal nuo jūsų, Arūnai, pradėkim. Ką žiūrovai pamatys, ką lankytojai, raseiniečiai, raseinių krašto turistai ar visi žmonės, kurie lankysis tame festivalyje, tai gal pristatykit šiek tiek. Gerai, aš gal pirmą pradėsiu nuo reklamos, aš noriu pareklamuot va Maikutė festivalio. Taip, prašom, reklamuokit. Ir noriu pasakyti, kad ją bus galima laimėti. Festivalio žiūrovui, kuris apsilankys visuose koncertuose. Čia Giedrius paminėjo 9 koncertai, bet iš tikrųjų 10 bus koncertų ir ne tik koncertai, bet ir šiuolaikinio šokio spektaklis. Du. Pirmas bus Pauliaus Krivelio šokio spektaklis performansas Katinėlių tylėjimas. O antras, rugpjūčio 14 dieną, 21 valandą, atviroje jaunimo erdvėje Vilmos Petrinaitės, kuri įvardyjama Lietuvoje kaip šokio, šiuolaikinio šokio maištininkė. Ir kuri yra čia pas mumis dabar spektaklis Tai ne tavo sapnas, kuris ką tik buvo parodytas Vilniuje festivalyje Naujasis Baltijos šokis. Nežinau, tai turim Vilmą, tai gal nai tegu tada papasakoja apie savo pasirodymą Raseiniuose, o paskui tada, jeigu jis laiko, aš dar kitą programą pristatysiu, nes programa laikės ir įvairiai. Tikrai nėra nei vieno vienodo koncerto, kur būtų kažkas panašaus žanro muzika ir gal tik tada sakysiu, gal tokią trumpą instrukciją, kaip vartoti Raseinių šiuolaikinės muzikos festivalį. Tai galima dozuoti dalim kažkokiam pasirodymą vieną, kitą ir ateityje. Arba galima tada ištisai pasižiūrėti visus koncertus, pasirodymus ir tai jau tikrai bus mirtina, ne mirtina, lengvesnė bus forma už COVID-ą. Bet tikrai gera dozė visiems, injekcija visiems metam geros muzikos, gerų vaizdų ir tai, ką mes suteikiam progą pasakyti Raseinių ir visiems kitiems žmonėms. O dabar, kaip sakiau, Vilma gal jinai geriau už mane pašnekė. Taip, tai gal tada paklausiu Vilmos, kaip šokis, choreografija įsilieja į šiuolaikinės muzikos festivalį. Tai dėl to, kad tai yra visiškai spektaklis koncertas. Nes aš, būdama izoliacijoje, kuri jau niekas nenori grįžti, šiaip izoliacija buvo labai įdomi patirtis, kaip menininkiai, bet dabar jau noriu ją reflektuoti, tai aš turbūt ją reflektuoju kažkiek šitam spektaklį ir pradėjau kurti muziką savo kambarį. Nes kažkaip norėjosi gal naujų dalykų ir šiuolaikinis šokis, tai jam reikia daug erdvės ir žmonių turbūt. O dabar šiuolaikinės technologijos leidžia muziką kurti kiekvienam savo kambarį ir man tai buvo visai įdomu. Ir aš su draugu ir su Looper Station, tai vadinasi lietuviškai, tai yra pasikartojimo stotelė, tai labai įdomus instrumentas. Ir aš sukūriau šio spektaklio muziką, todėl, jo,
kalba. Todėl tai yra spektaklis koncertas. Jūs jau ne pirmą kartą Raseinių rajone, praeitais metais Maslauskiškių malūnį jūs turėjot savo performansą ir jeigu aš gerai informuotas, jūs gyvenate Briuselyje. Aš gyvenu tarp Lietuvos ir Briuselio. Turiu tarp Lietuvos ir Briuselio dėl to, kad negaliu palikti nei vienos vietos, dėl to, kad abi vietos mane praturtina. Praturtina materialiai ir nematerialiai. Ne, aš nesu visiškai ekonominė emigrantė, tiesiog Briuselė yra šiuolaikinio šokio sostinė. Ir kaip sako, į Lietuvą pasipriima labai gerai žmonės, kurie daug pasiekė užsienį. Aš bandau pirmiausia daug pasiekti grįžti jiems. Tai jau šis... Jo, tai jau š... Raseinė jau taip šiais metais jau ketvirtas praktiškai projektas, kuris yra su tokį tarptautinį, turi braižą, kur dalyvauja arba užsieniečiai, arba lietuviai, kurie gyvena, mokosi užsienį. Tai o kaip jūs atvedi iš to Briuselio, sakykime, į mūsų Raseinius, į tą svajonių provinciją, kaip jūs jau patekot? Turbūt mane rekomendavo Arūnui, Paulius. Mes taip turbūt gyvenam kažkokiai bendruomeniai šokėjų ir visi vienas kitą pažįsta ir pažįsta kūrybą. Ir kažkaip tai Arūnas mane įvaikino kūrybiškai. Sako, va šita maištininkė turbūt tinka mano projektui Raseiniuose. Taip, va šitai. Ir pabaigai, taip. Man šiaip Raseiniai ir ta vieta pati ir man egzotiškiau negu bet koks Arden miškas ten Belgijoje. Man taip ten gražu ir man labai patinka. Turbūt šiaip man patinka pasirodymai Lietuvos regionuose. Man patinka decentralizacija, tai vadinasi, kad menas nėra centralizuotas kažkokiai sostiniai vienoje. Vilniui, ar net Kaune, ar Klaipėdoj, o kad jisai, kad žmonės gali jį pamatyti arti. Ir visą laiką tų žmonių reakcijos, tų žmonių, man būna prieš tiesiog visiškas džiaugsmas ir visiška laimė. Ir supratimas, kad aš kuriu ne tik tai nišiniai publikai, o kad atėjęs spektaklį regionų publikai ir jaunimas visiškai gali pajausti ir suprasti, ką aš noriu pasakyti. Ir gal tada dar pabaigai paklausiu, tada, kai sakot gražus regionas, o žmonės, kaip ar sutinka gerai mūsiškiai, ar bendradarbiauja, kokia jūsų ta tokia šalies nuomonė? Tai nuostabiai, aš prisimenu, kaip mes buvom Malūne, tai tiesiog aš galvau, kaip čia viskas bus, nes tai yra Malūnas ir nepritaikyta šokių vieta. Ir staiga sušoko labai daug žmonių ir pradėjo viską palyti, statyti. Ir turbūt per porą valandų tai pasidarė tinkama šokių vieta. Ir kadangi, aš nežinau, mane turbūt kažkiek tai traukia irgi tas gyvenimas tokioj glaudesniai bendruomeniai, kuri yra mažesnė miestelį. Tai vis tiek yra kažkiek tai visų menininkų iš didžiųjų miestų svajonė kažkada tai gyventi kaime ir auginti daržoves ir gėlės. Tai mano irgi ta pati svajonė iš tikrųjų. Ir man tie žmonės patinka, kurie tai daro. Yra kažkokia didesnė ramybė. Arba kartais gal ir ne. Bet kas įdomu. Tai pas mus dar yra laisvų sodybų, Vilma, prašom visada. Ir tai aš dėkuoju Vilma jums, ačiū jums už tai, kad jūs atvykstate ir kūrėte Raseiniuose, kad mes Raseiniuose turim tokius pasirodymus kaip jūsų ir lauksim kitą savaitę jūsų pasirodymų. Ačiū jums. Na, o su Arūnu gal pratesim truputėlį. Dar Arūnai, informacijos daugiau, gal galit pasakyti apie programą? Ką žiūrėjau pamatys? Tai programa 3 dienų, aš ją dabar turiu prieš akis, ir
prasidės penktadienį, rugpjūčio 13 dieną. Ir vėl kaip praeitų metų festivalį, Raseinių cerkvėje pradės pasirodymų šiuolaikinės vokalinės muzikos kolektyvas Melos. Tai yra keturios merginos, kurio kartą atliks, aišku, kitą programą, tai bus Mortono Fildmano Free Voices, trys balsai. Ir tai kviečiu, kas nors išgirst, kaip gėdos rojauja angelai, maždaug įsivaizduot, tai prašom ateiti į Raseinių švenčiausios Trejybės cerkvė ir kažką tokio panašaus išgirs. Po to jau veiksmas persikels į Raseinių atro jaunimo centrą. Čia mes irgi dėkojame Raseinių švietimo pagalbos tarnybai. Nežinau, ar toks visai teisingai pavadinimą pasakiau, kurį įsileido į tą erdvę. Ir koncertai vyks tuose dviejose erdvėse. Šia tai yra cerkvė trys koncertai, penktadienį vieną, šeštadienį du, ir kiti likę atviroje jaunimo erdvėje. Čia buvo klausimų, kodėl nedaryt kažkur jie su stena ir nu, gal tada būtų galima pritraukti platesnę audiją, bet aš manau tokiai muzikai ar tokiem vaizdu tam, kurie būdi šokiai, gal geriau tinka kamerinė aplinka. Ir tada kažkaip kitai visą tai priimė. Tai nėra kažkokie poprenginiai ar renginiai plačiosioms nacijams. Nu, gal čia nereikia. Kita, aišku, kiekvienas gali ateiti ir susipažinti ir aš širdžiai rekomenduoju tą padaryti. Galbūt iš karto tai nelengva priimt tokią muziką, bet manau, kad verta ateiti ir pirmą kartą ir pamatyti, kas tai yra. Nes programa, kaip jau minėjau, labai vairi ir tikrai nenusios. Ir šeštadienį netgi dvi dalys programos yra šeštadienis. Tai pasaulinė kūrinio priera, tai yra kompozitoriaus gyvenančio Didžiojoje Britanijoje Lino Balčiūno kūrinys Sakalo keliuvo sapnas, kurį atliks pučiamųjų šį kartą, nes šiaip jie groja trijo, bet šį kartą trijo du atlikėjai perkusijos ir fonograma. Tai kaip ir tas kūrinys nuskambės pirmą kartą pasaulyje ir tai vyks Raseiniuose švenčiausios Trejybės cerkvėje. Ir antra dalis cerkvėje, tai labai įdomus perkusijų projektas, jis bus kurs Druskininkų meno rezidencijoje šiemet. Ansamblis, kas irgi pirmą kartą, ko gero, mūsų festivalyje. Ir antroji dalis atvirame jaunimo centre, kur pasirodys, ką tik kalbėjusi žodžioji Vilma Pitrinaitė su savo, gana, sakyčiau, provokuojančių performansų šokio spektaklių Vainetaunas. Nu, kokie tie mūsų sapnai, mes vieną žinom, bet Vilma tokį gal parodys abstraktų, unifikuotą sapną, kurį kiekvienas priims jau pagal save. Ir paskutinis koncertas šeštadienį muzikos ansamblis Sinės tėzės. Tai aš nežinau, kaip čia pristatyti. Nes gali kažkot, Google, tai jau vos ne, nu, negalima taip sakyti, kad mūsų festivalio žvaigždė, nes visi koncertai ir pasirodymai yra gražus, bet ateit pasiklausyti Sinės tėzės, kur tu stanyjos. Ne pirmą kartą jau Raseiniuose. Ne pirmą kartą. Jo, buvo pirmame festivalyje, kurio festivalio autorius buvo Dominikas Gygimas. Jis irgi šiemet čia dalyvaus. Ai, tai ne, nes tie rūsta minios Vilniuje ir moka didžiulius pinigus. Atsiviečių Raseiniškius, tai tačiau pasiklausyti už dyką. Nes koncertai yra nemokami projektą, dalinai finansuoja Lietuvos kultūros taryba.
Ir kaip paminėjo Dominika Digima, tai pamiršau dar pasakyti, kad penktadienį yra jaunimo 21.30 Pauliaus Krivelio šokio spektaklio bus parodytas muzikos ir medijų performansas Vis Odė Goes Wrong. Tu nesuprantu, ar panašiai gal besivelniau lietuviškai, visiškai išvertų. Ir atlikėjai puikis muzikinis Porakmėliauskaitė, kurią matė pernai duete 20 Fingers duo, kurį grojo su savo broliu Arnu Kmėliausku. Taip pat Dominikas Digimas elektronika, video projekcija ir darorika, visokie elementai, garsas, erdvinis, tikrai irgi labai įdomus projektas. Nu, aš nežinau, kad čia pristatinė, čia viskas ir tabu šiame. Aš kaip organizatorius, kaip sakau, bet, nu, bet ir patikrint, ar tikrai taip yra, aš čia pristatinėjau viską. Tai šeštadienį baigiam ir sekmadienis. Sekmadienis bus mus praktiškai improvizacinės mūsų diena, tai yra dvi džiazo grupės ir čia dėja nuostoliai COVID aukos, tai yra negalės atvykti iš Danijos gitaristas Kasper Sten, tai grupė pasirodys be jo, iš kvinteto kvartetas, bet vis tiek tikrai jisai pagros ir kita grupė po šio kvarteto, antroji grupė džiazo grupė iš Vilniaus. Nežinau, kaip tas džiazą žanrą įvardin, gal tai būtų alternatyvus džiazas, taip ar taip naujas džiazas grupė JUST, JUZT, kuri yra, nu, čia jau mūsų tradicija pasikviesti grupės, kurios prieš tai tapo Vilniaus džiaz jaunųjų atlikėjų konkurso Young Power nugalėtojai. Tai 20 metais tokių nugalėtojų tapo grupė JUS ir šiemet jinai yra Seiniuose. Nu, ten tau žiazas galima jau šokti, galima ir tikrai kviečiu kitą. Ir pabaigai sekmadienį 21 valandą dar viena premjera. Tai kompozitoriaus Arno Mikalkino kompozicija, gal šiek tiek užuomina į Verdžio kūrybą, bet tai visai šiuolaikinė interpretacija, kurią atliks styginių kvartetas Metis ir jo gerai žinomas šiuolaikinės muzikos atlikėjas ir perkusija. Ir vėl pamatysim Vilmą Trinaitę, kuri dalyvaus kaip šokėja šiame projekte, tai irgi toks performansas. Ir dar išgirsim vokalą Rasa Dzimidai tiesiogas. Taip toks pristatymas šio projekto Dajas ir Raja. Nu, nežinau, gal aš šio latiniškai netai perskaičiau, bet projektas, kuris yra galbūt tai tik erizas ir kuris planuojamas visas jo visą timtim pristatyti kitais metais Kaunas Europos kultūros sostinė 22 programoje. Taigi irgi Raseinių žiūrovai matytų pirmieji šitą kūrybinį produktą. Tai kaip ir trumpai viską greitai prabėgau, bet aš tų žodžiai stojimu pasakosti, čia jau yra garsų daugiau pasirodymai ir reikia tai išgirsti. Ja. Tai programa. Programa įspūdinga, tai kviečiam tada visus rasiniečius ir svečius, visus, kurie mus mato, visus kviečiam į tą įspūdingą festivalį tradicinį. Tik pabaigai dar trumpai paprašysiu, tokį klausimą turi nematau, renginių arba renginio metu, kad būtų kas nors organizuojama autobusų stotyje, kaip anksčiau būdavo. Taip, nu, šiek tiek ten akustika nelabai gera. Tai, bet ten aura tokia labai graži. Taip, aš galvoju šitą Vilmos performansą, tai ne tavo sapnas parodyti autobusus. Ja.
bet vėl su visa techninė įranga ir aš jai netgi siūliau tą, bet nežinau, gal kad kada nors vėliau grįšim į autobusų stotį, tikrai ten labai jauki šiuolaikiška aplinka, pažiūrėsim tas festivalis, gal vėl grįžti į kitas erdvės, tai buvo pernai, pernai. Gerai, Arūnai, tai ačiū Jums už tai, kad prisijungėte, ačiū Vilmai Petrinaitei, kuri buvo su mumis šiandieną, visus kviečiame į kitą savaitę, nuo rugpjūčio 13, kur prasideda jau ketvirtasis Raseinių šiuolaikinės muzikos festivalis. Na, o pabaigai aš dar perskaitysiu keletą kitos savaitės renginių, savaitgalių ir kitos savaitės renginių kultūros centro organizuojama. Tai rugpjūčio 7 dieną, šeštadienį, kraštiečių šventė Šiluvoje, čia gimėme, čia augome, čia žemė šventa. Popiežiaus Jono Pauliaus antrojo nusileidimo aikštėje. Dalyvauja Šiluvos seniūnijos meno kolektyvų šventinis koncertas, Tytuvių bendruomenės kapelos Faja, armonikierių Nijolės Pabarčienės ir Dainiaus Maslausko, atlikėjo Naglio, Marčieno ir Nerijaus Sukučio pasirodymai. Sportinės rungtynės, edukaciniai užsiėmimai, batutas mažiesiems šventiems dalyviams, piešinėjant veidukų. Taip, toliau grupės dar koncertas, diskotekai ir šventiniai fejerverkai. Taip pat šeštadienį vasaros šventė Būtkiškėje, koncertuoja Artūras Aleksiejus. Šeštadienį Lietuvos tremtinių, politinių kalinių ir laisvės kovų dalyvių sąskrydis su Lietuva širdyje, Ariogaloje. Taip, 8 dieną sekmadienis Betygala, žemaičių žydėjime Betygaloje. Programoje Betygalos, taip, susitikimas Betygalos bendruomenės namuose. Čia 10.30, 12 val. Šventos mišios Mikalojaus bažnyčioje. 13 val. Koncertą Švento Mikalojaus bažnyčioje dalyvauja Ona Kolobuvaitė ir Egidijus Bavikas. Pianistė Beata Vingraitė, aktorė Virginija Kochanskytė. 14.45 vokalinių ansamblių ir liaudės kapelų koncertas. Taip, dar vienas renginys sekmadienį, tradicinis kaimo susitikimas Pramedžiavoje, kraštiečių susitikimas. Taip pat sekmadienį 17 val. Šeimų, amatų ir sporto šventė Kaulokiuose. Koncertuoja Raseinių rajono kultūros centro kūrybinė grupė. 10 dieną, 11 val. Antradienį, Raseinių neįgaliųjų užimtumo ir paslaugų centro projekto pristatymas žingsnis į priekį. Pristatymas vyks Maironio parke prie Raseinių rajono kultūros centro. Na, o 11 dieną, rugpjūčio 11 dieną, 19 val. Tytuvėnų festivalio dalis Šiluvoje švenčiausios mergelės Marijos bazilikoje. Dalyvauja Kauno valstybinis choras, dirigentas Mindaugas Radzevičius.